Bet dabar pakalbėkime apie tempą. Tokia lyg tai atrodytų žymiai paprastesnė tema ir nėra ką daug kalbėti, nes mes žinom, kad tempas gali būti lėtas, gali būti greitas, vat ir viskas. Bet kada kalbam apie dešinę ranką, tai šiek tiek problemų kyla, kol mes suprantame. Taigi, paprasčiau sakant, kada mes grojame kažkokią tai dainą, dešinė ranka duoda tempą. Tai įsivaizduokit, aš pirmiausiai duosiu, va, neliesdamas stygų. Vietoj to, kad mušiu per gitarą, aš mušiu virš stygų, va, duodu tempą. Ranką. Galiu greitai, galiu lėtai ir duodu tempą. Kadangi niekas neskamba, tai man kartais tenka prabraukt per stygas. Jeigu pastebėjot, kad aš braukiau per stygas, dešinė ranka vis tiek švitoklės principų dirbo. Ji nesustojo, nebuvo taip, kad aš užgavau. Jeigu ilgiau skamba, palaukiau, kol praskambėjo. Vėl palaukiau. Kodėl taip yra? Todėl, kad jeigu aš sustosiu su dešinė ranka, aš kaip ir išjungsiu savo tempą. Ir paskui į jį sugrįžti vėl į tą patį yra pakankamai sudėtinga. Paprastai mes nepataikom. Mes laikydamas dešinę ranką, visą laik mosikuodamas tempą, aš jo neišjungiu ir todėl galiu laikyti tempą kūrinio visą laiką, netgi jeigu aš darau kažkokias pauzes. Tempas gali šiek tiek kisti, ar ne? Aš galiu šiek tiek pagreitinti, šiek tiek sulėtinti. Bet tai bus bangos principu, nebus labai staigiai. Nebent kaip tam tikrus efektus, panaudoti kaip tam tikrus akcentus, aišku, galima viską išbandyti. Bet standartiškai aš duodu tempą. Taigi, su dešinė ranka duodu tempą ir kada noriu kažkokių akcentų, mušiu per stygas. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.